Vieną išmetimo kolektorių aš jau išardžiau, iškračiau iš jo visas nuosėdas tiek, kiek sugebėjau iškratyti, nušveičiau visą ir paruošiau dažymui. Na tai norėčiau parodyti, kaip man sekasi su antruoju. Šitų tarpinių aš neturiu. Jas reikės pasigaminti, išsikarpyti pačiam matyti. Tai labai norėčiau išsiaiškinti, koks čia jų storis. Na va. Gražiai nusiėmė. Įdomu pažiūrėti, vat, naudotas buvo silikoninis hermetikas ir jisai užkemša dalį kanalų, pats hermetikas. Tiem, kam įdomiau coliais, tai bus šitaip. Čia užsikimšė visiškai. Nemanau, kad čia turėtų būti užsikimšę. Dvi tarpinės čia sudėtos kažkodėl. Nu, kamščius aš tuos jau turiu nupirkęs, tuos vadinamus šalčio kamščius. Tai reikia šitos turbūt senuosius iškalti. Šitas visiškai naujas, sakyčiau, kamštis geras. Šitas tai jau nebe. O šitas visiškai puikus dar.
irgi visiškai puikus. Štai kaip atrodo ten kamščių viduje. Na taip ilgai reikės kratyti. Na drenažo vožtuvą reikia išsukti. Švarus. Va šitiek va aš pririnkau aš tų visokių vat. Iš principo tai va. Taip atrodo tas vidus kolektorius. Gal jis ir neužsikimšęs aklinai, bet kažkaip nesinori palikti tokį. O čia va yra tarpinis. Nežinau, kas šitam buvo kolektorių daryta, bet va štai va čia, va visur va ir čia va yra kažkuo tai užvirinta, užlituota. Nežinau, kas čia padaryta. Čia va visur va yra kažkoks tai blizgus baltas metalas. Ir anas kolektorius irgi lygiai toks pat buvo. Na, vieną jau sutvarkiau kolektorių, liko antras, bet tam pirmajam tai nufilmavau, kaip sukaliau kamščius. Šitą vat ir kitoj pusėje dar du. Na tai kamščiai aš nusipirkau vat. Kamščius. 1,5 colio ir colio su ketvirčiu. Tie, kur 1,5 vat iškrito šitas. Tai yra į galvas. Tai jau man jų nebereikės. Turbūt. O tie mažesnieji tai bus į išmetimo kolektorių. Va, mažesniai atrodo taip, jie tinka čia į tą neblogai. Tie paviršiai nėra labai geri, yra ten visokiausių nuomonių. Vieni sukala sausai ir būna jam labai gerai ir laiko 100 metų. Kiti naudoja visokias hermetinimo priemonės. Na, aš uždėsiu ant silikoninio hermetiko. Ir truputėlį labai mažai iš kraštų. Na, nepakenks, aišku. Kiekį paimu to silikoninio hermetiko ir užtepu. Aš tepu ant korpuso, tai kalamas kamštis jį nustumia gilyn ir sudaro tokį kaip ir barjerą prieš tave. Jeigu tepsiu ant kamščių, tai gausis taip, kad viskas nusibrauks į lauką. Tai manau, šitaip yra geriau. Dar dėl visako nuriebalinu tos pakraščius. Biškį pamuzuojam dar katas. Na, vieni kala su galvutėm parinkę tinkamo dydžio. Kiti sako, kad reikia kalti iki lygiai sulig kraštu. Na, šitas taip panašiai taip įsikalia, kad lygiai sulig kraštu.
Dar biškutį giliau pakalsiu. Iš tikrųjų baisoka per giliai kalt, bet lyg tai sekasi kol kas. Nu va. Skaitom, kad neblogai čia viskas pavyko. Pirmiausia, nudažysiu šitas vietas, kurios keista ir nesijaušina karščio atspariais dažais, o paskui viršų kaip ir visus mėlynai. Atseit tą Old Ford Blue spalva. Dabar pirmiausia nuriebalinam va. Na va, vieną pusę užmaskavau. Reikia apverst, dar kitoj pusėje užklijuoti ir bandysiu tada karščiai atspariais dažais nupurkšt šitos kolektoriaus galus. Šitais dažais aš dažysiu tos kolektoriaus karštas dalis. Taip va čia va parašyta va. Reikia pabandyti šviesą jungti. Na, dabar maskuoju priešingai, kad nenusidažytų tie dabar nudažyti juodai galai. Na ir antrą pusę užklijavau. Nelabai čia dailiai, bet pakraščiukus apsaugos. Ir irgi nudažiau. Nu va, tie juodieji galai ir visai mėlyna. Va tokie va dar visokie va. Taip po truputį aš tas detalės ir dažau po vieną. Čia tas prieš tai dažytas kolektorius. Šiam momentui esu nudažęs va štai šitiek dalių. Dar ten viena matosi va šitą va. Liko pats blokas, na ir dar prie bloko vandens siurblys ir didžiausia dalis tai įsiurbimo kolektorius.